Gary, o que é você? Josh Martinez, Shane Boss video. Šis video bus Roblox. Robloxa. Einam į Robloxą. Gerai, einam. Ir aš nežinau kokį. Zombie Rush. Zombie sakė. Pala Games. Einam, asasin. Asasin. Ką čia daryt? Gerai. Gerai, šitą toj paleidimą. Čia yra Deathmatch klasika, kompetityvas, aš imsiu Deathmatch. Čia yra kaip CS. Gerai. Assassin Deathmatch. Ir čia reikia, man atrodo, su pistoletais. Nu nežinau, čia tik kaip CS panašiai, bet aš taip manau. Arba. Oi, čia. Čia nežinau rimtai ką daryti, nes reikia apsižiūrėti, nes čia aš pirmą kartą šitą žaidimą žodžiu. Čia yra šopas, pasižiūrėjom, ką čia šopa nėra keisus. Tai, gerai. Čia yra keisus, tai gerai. Supratu, kiek filmuojam dienutės. Ir čia. Čia kažko reikia. Sveikas. Sveikas. Sveikinu. Ai, gerai pasisveikinu. Čia yra muzikos grotuva, kaip sakoma. Čia laiptai. Čia lip galima kažkur get ready. Žinau, kam iš...